Šiaulių knygų mugė Skaityk būk asmenybė yra vienas iš baigiamųjų bibliotekų metų renginių. Šito renginiu siekiam suburti į krūvą visas keturias su knyga susijusias grandis. Tai žinoma tuos, kurie rašo tekstus, rašytojus, kūrėjus, tuos, kurie tuos tekstus paverčia knygomis ir išleidžia į gyvenimą, leidėjus, tuos, kurie tuos tekstus, na, kaip reikiant pakrapštinėja, pakritikuoja, tai kritikus ir literatūrologus ir žinoma pačius svarbiausius, tuos, kurie skaito, skaitytojus. Aš linkiu bibliotekai būti drąsiai, neužsidaryti kažkokiuose susikurtuose tinkluose ir vesti procesą į priekį ir įsivaizduoju, kad būtent taip ir bus čia Šiauliuose. Visų pirma, čia turi vykti edukacinės programos, seminarai, konferencijos, susitikimai su rašytojais, nes tik taip pasieksime, kad būtų knygos skaitomos vertybiškai svarbios knygos, neatsitiktinės knygos. Ir jeigu to darbo nebus, kurią atlieka mūsų bibliotekininkai, tai tada galim pasukti į tiesiog į popsinę literatūrą. Su kokiomis naujienomis šiandien atvykote į mugį? Su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės gastronomija platesnė prasme. Tai yra tai, kas buvo būdinga tos valstybės gastronomijai, ką mes turime iki šių dienų išlikusio. Ir aišku, kitas dalykas, tai mūsų su kolegomis Liutauru Čepracku, Arvidu Pacevičiumi ir Jaroslavu Dumanovskiu naujas projektas. Tai yra knyga Oginskių dvaro virtuvėje skirta Mykolo Kleopo Oginskio jubiliejui. Kaip manot, kokia šitų knygų išliekamoji vertė? Yra nedidelis indėlis į mūsų visuomenės plėtrą. Tai yra, na, šiuo atveju sugražinimą tos istorinės gastronomijos, kurią šiek tiek esam pamiršę, šiek tiek esam pametę. Ir na, jeigu atsiras žmonių, kurie gamins tuos patiekalus, kurie grįš į mūsų tradiciją, kurie perduos savo vaikams, tai manau, kad tos knygos bus palikę pėdsaką. Kuo šita paroda Ekslibrisu yra išskirtinė? Ši paroda, aš manau, kad yra išskirtinė to, kad tai yra susieta su Mykolo Kleopo Oginskio gyvenimu, kūryba, palikimu, kuris yra iš tikrųjų be galo vertingas Lietuvos istorijai. Parodoje eksponuojama 190 ekslibrisų, 88 dailininkų iš 24 šalių. Tas momentas man toks gražus, netikėtas. Šiandieną visi studijos lankytojai atvyksta susikurti ekslibris savo. Mes darome monotipijos techniką šitą darbelį ir aš tai studijai vadovauju, parodau kaip tam dailininkui reikia su tuo darbu susitvarkyti, žodžiu, ir teikiu konsultaciją, duodu stiklą užvaluotą dažais. Tai yra ne tik knygų pardavimo, pirkimo renginių šventė, tai yra įvairiausių renginių šventė. Mugėje dalyvauja 20 su viršum leidyklų ir taip pat vyks beveik 30 įvairiausių kultūrinių ir edukacinių renginių. Be mūsų mugėje dalyvauja dar 4 Šiaulių regiono savivaldybių bibliotekos, tai Šiaulių miesto, rajono, Kelmės ir Joniškių bibliotekos, kurios taip pat čia pristatys savo edukacinius renginius. Mes kuriam 3D ženkliuką šiuolaikinėmis technologijomis. Labai džiaugiamės, kad esame čia. Ir ne tik gaminsime 3D žaisliuką, bet ir eisime išbandyti kitų technologijų, pažiūrėti, kas yra QR kodai, kaip vaikšto robotai ir dar daug kitų dalykų. Kokia veikla siūlo šiandien mugėje vaikams? Šiandien siūlom mandalų spalvinimas ir fraktalų piešimas. Čia yra veidas, čia debesėliai, draugeliai. Gėlytės. O kokiomis čia priemonėmis, paprastais flomasteriais, kuo čia piešiai? Jo, su flomasteriais. Tada pavadinkim ją ksenofobija. Pasiūlė tėvas Petras Povilas ir visi su džiaugsmu sutiko. O gyvuosiu, generolą! Kaip darė, taip padarė. Įstojo į karo mokyklą. Labai džiaugiuosi tikrai tuo, kad vis dėlto šalia visokių Akropolio jamam tenai ar kitokių šeštadieninių
džiugesių vis dėlto šitiek žmonių. Džiugu, kad čia yra ir žinomos didžiosios leidyklos, ir, vat, ką norėjau pasakyti, autoriai, šiauliečiai autoriai. Labai gerai, kad ir jiems dėmesys yra rodomas, vis dėlto Šiaulių knygų mugė. Skiria adatų upės skirtinguose miestuose būnant, aš tik girgždantis paukštis, dėgmė išmontavusi sparną. Mano širdis nuvargusi, nuvalusi. Aš atvežiau savo dvi knygas, Vestuvių nebus ir Vestuvės bus. Kuo šita vestuvių istorija tokia ypatinga, kad sugulė į knygas? Jinai ypatinga tuo, kuo yra ypatingos visos meilės istorijos, kad meilė yra pakankamai sudėtingas dalykas ir ne visada žmonėms tai pasiseka, kaip būna pasakose, kad sutiko princas princesė savo, ar karalaitė ten, ar pelenė, jiedu susitokė ir laimingai nugyveno. Gyvenime, kaip taisyklė, būna ir dramų, ir skirybų, ir skausmo, ir liūdėsio, ir nuotykių, ir tragikomiškų situacijų. Tai šita vat mano heroja yra Vaiva, tokia lietuviška Bridžita Džouns. Prašiau, kad tas 83 puslapį yra prologas. Tai redaktorius savo kukščių prologas. Kokią naujieną atvežėt skaitytoją? Savo naujausią romaną, istorinį romaną, Vytauto žemė. Manau, kad Vytautas kaip istorinis asmuo yra Lietuvos istorijoje numeris vienas. Kiekvienam rašytojui tema apie Vytautą didįjį yra numeris vienas. Ir manau, kad nesuklys tie skaitytojai, kurie jums tą knygą ir paskaitys. Todėl, kaip literatūros jau kai kurie jau kritikai sako, kad tai yra praktiškai pirmas Lietuvos istorijų romanas, kuris atitinka tikro arba visapusiško romano kriterijai. Kiekvienas iš mūsų yra kur nors kokioj nors srity kvailas ar panašiai. Tai buvo, na, gal pirmasis kartas, kai publika išgirdo kai kuriuos iš naujų dalykų, naujų juokų ar kažkokių tai sugalvojimų. Ir jinai tikrai juos priėmė ir man tas buvo labai šilta ir labai gera. Ir aš pagalvojau, kad mes per daug dažnai galbūt nuvertinam vyresnio amžiaus žmonės, nes mes galvojom, kad jiems niekas nerūpi, tik tai jų ligos ir bažnyčiai ir kapinės. Ir publika šiaip turėjo daug klausimų ir jiem buvo įdomu ir jiem buvo, ir ne visi klausimai buvo, ačiū Dievui, apie restoranus ir apie laukinės žasis. Tikimės teigiamo, gražaus rezonanso, gražaus grįžtamojo ryšio, kuris mums yra labai svarbus. Tikimės, kad bibliotekos duris dažniau po to varstys ne vienas šiandien čia apsilankęs. Na ir didelė mūsų svajonė, kad šis renginys taptų tradiciniu, kiekvieną lapkritį pakviečiančiu visus knygų mylėtojus į Šiaulių Povilo Višinskio viešąją biblioteką.